Petersonas. Taip, atvažiavom į kitos temos, kurią norėjom. Dabar atvažiavau. Gerai. No. Taip, ko jis įdomus? Kadangi knygą, tu man, aišku, nupirkai atsiuntė, aš jį perskaičiau, kaip aš jau būčiau skaitęs, bet Petersonas yra psichologas ir tie jo triukai, kurie yra, ten iš principo, kiekvienas jo skyrius pasidarė realiai nuo tam tikrų triukų, kurie yra psichologiniai triukai, kaip susivaldyti vienokio ar kitokio situacijoje. Mhm. Ten aš pamenu kūno kalbos yra triukas ten, kur vadinu krabo triukas ten, kur taip musikuoti reikia, bet ten tiesiog yra, kad kūno kalba tu gali pastatyti tam tikrą statusą. Savo. Yra toks sutriukas ir jeigu žinai, kad savo kūno kalbą pažiūrėjau padarė, kaip aš dabar va, sėdė, va, taip, va, biški ramiai, biški pečiai nuleisti, taip. Balsas pažymėja, rankos atviros, jau yra biški vartų. Kurti netidaryta. Galbūt, bet iš tikrųjų to užtenka. Aš ten tokį kitą video tiesiog kartą per buvo susiradęs, tai tas sudaro įspūdingą, kad aš esu šito situacijoje kontroliuoju. Yra tenais vienas, kur yra toks už pėties paėjimas, kai sveikinis žmogum, ten reikia yra tiesiog kūno kalbos. Tai va, tai ten, kaip Petersonas, nu, ta dalis kitai, ten yra viskas ok. Ten jis biški gal kitai, ten privelėda visokios tenais mistikos su biologija, bet ta dalis yra tiesiog psichologija, kuri yra veikianti, kuri, jeigu naisi pas psichologą, greičiausiai tau padės tos triukus gauti. Bet antra čapterio dalis, ten prasideda kažkokia antifeminizmo kritika, hren suprasi, ko jis ten su jom susipykęs, bet ten jis ten datempia paskui visą tą iki ten sociologinių veiksnių, tai yra, kad visuomeniai ten kažkokie reiškiniai vyksta, kuriems ten nepatinka, nu ir jis ten kalba per jos per tą psichologinę prizmę, kur ten yra pritempimas dviejų visiškai nesusijusių dalykų, ir ten tos dalies aš tada jau pradedu, man dėl to aš vadinu, kad ten šikimas yra tiesiai šviesiai siela. Okay, nes ten yra pabandymas kažkaip paaiškinti per psichologinę prizmę socialinius dalykus, ten socialinė dėtis ten, sakykime, gali būti dalykas, gali jis ten užkliūti ant ten kokio nors vaikų auklėjimo modelio, ten, kuris ten, taip, vaikai jala emociškau. Na, iš tikrųjų, kas yra vaikų auklėjimas, tai yra vis tik nėra grinai psichologijos klausimas, tai yra daug daugiau aplinkos ir socialinės veiklos klausimas. Ir ta dalis Petersono yra tikrai sunki, kad jisai sukergia veikinti dalyką su savo susigalvotu, ir tada ten, kur prasideda kritika, kur žiūri paskui, kur ten žmonės ginčia su Petersonu. Tie, kurie Petersoną mėgsta, žiauriai mėgsta tos jo psichologinius triukus, nes jie tikrai yra geri triukai, tai yra gero psichologo triukai. Tie, kurie jį žiauriai kritikuoja, jie yra tie, kurie ateina iš tų socialinių studijų dažniausiai, kurie ten sako, Petersonai, tu čia tiesiai šviesiai varai šitą prieš moteris, nes nu, ten tiesiai šviesiai, tuos metu tai parais, ten tik tiek, kadangi daktaro laipsnį turi, jis įsivartyti moka. Bet realiai ten yra suplakimas tiesiog tokio, tai dėl to aš Petersoną nemėgstu. Dėl to aš ten labai nevertinu, nes nu, ten tikrai sunku gintis vidutiniam žmogui nuo tokio žažiavimo. Ok, tada maitė kondis. Aš irgi jo knygą perskaitys porą kartų iš tikrųjų. Skaitinkis gyvenimo etapas, taip pasakai, nes kitokas išvalkas apie savo galvotą vietą. Bet aš kaip skaičiau tai taip, jis bando iš first principles susidaryti žmogaus psichologinį modelį, kad taip pasakysiu. Lino ko prasideda. Ir tai dėl to, pagal ką jis sako, bet realiai čia bet kokie žmonės, kurie šneka, ta prasme, apie asmenybės stiprumą, emocinį intelektą, whatever, ką tik nori. Visi tą patį sako, turi prisimti atsakomybę už save. Na, kad yra ten kiti modelis, tas yra dalykai, kuriuos kontroliuoja, kurių ne, viskas įsipyti. Taip, čia yra viena, kaip čia pasakyti, ten yra man labai patikusi paprasta frazė, čia yra psichologinis triukas, prisimti atsakomybę už save. Ta frazė vadinasi taip. Kuo labiau priimi save, kad esi normalus, tuo tampi normalesniu. Tai yra, kuo tu labiau suvoki savo tuos, tai, kad tu vadini trūkumais, kaip tu save ten bandai kankinti čia, kad taip nedaryti čia, elgtis kažkaip čia tas, ir tu to, tą pradėsi jau priimti. Nu, tai yra, taip aš mėgstu tenais visokius nukrypimus nuo seksualinio dalykų, man ten patinka kažkodėl žiūrėti zoofiliją. Ir kai tu tą sugebi pasakyti savo, tu priimi tą, taip tu suvoki, taip tada suvoki, kad jo, šitas dalykas turi ir neigiamų pasiekmių, ir turi teigiamų, bet iš tikrųjų tu tada nustoji save graužti, kad čia kažkaip aš nenormaliai žiūriu į pasaulį. Nu, turiu, tai turi, žinai, ten klausimas, tai ką su to darysiu, kiek aš sau leisiu. Tai šita dalis yra labai efektyvi, nes jis labai sunkiai yra, ypatingai tas, vat, noras būti normaliam yra kažkodėl jis ateina iš mokyklos labai stiprus, labai labai stiprus. Būt normaliam, kažkaip kaip kiti. O iš tikrųjų didžioji pamoka yra, kad kuo labiau priimė, kad aš esu netikęs, aš esu tinginys, aš mėgstu pamiegoti, aš mėgstu nedirbti, aš mėgstu tenais keiktis. Ir tas, tiesiog aš esu žmogus dėl to. Ir klausimas tik tai, ką aš dėl to darau, kiek aš sau leidžiu tai, kad man ten paveiktų mano santykius aplinką, kiek aš sau nenoriu. Bet tai šita dalis labai gerai yra.
Bet pasakyti, kad jinai kažkaip turi lemti visų žmonių socialinį gyvenimą. Gerai, aš tada su daug kuo nesutinku dabar. Bent šitą interpretaciją, nes gal aš visiškai kitaip jau supratau. Gal tiesiog, nes šitą knygą aš turbūt perskaičiau tada, kai aš gyvenę būtent dekonstrukciją visiškai savęs atlikinėjau. Ir čia Dekarto tipo, realiai, kad tu ką ten viską, kol tu žinai, kur yra kažkoks objektyvumas, nuo kurio gali vėl viską atstatyti. Ir aš kaip vienai per kitaip tiesiog save analizuodamas ir laužinamas ir daužydamas, realiai tą patį procesą atlikau, kad tiesiog aš po 4-5 metų suvokiau, kad šitą procesą atlikau savo. Ir tiesiog, kad suprasti, kas iš asmenybė ta. Ir čia šitoje vietoje tas jo modelis, kad prisimti atsakomybę už save, ką tai reiškia, yra, aš labiau mastu ne iš tos pusės, kad ten priimti geri blogi dalykai, fuck all that, nes čia yra, man taip labiau, grįžti į pirmus principus, kas esi, va, tai yra kūnas, iškūnėti, čia irgi kitas klausimas, kuo filosofinis yra kilęs, ką reiškia žodis aš, kas yra aš, nu bet čia jau, gal vėliau, gerai, tai tarkim esu aš, tai yra kūnas, yra patirtis, yra kažkas tokio. Sweet. Gerai. Aš bent identifikavęs dabartinį savo modelį. Ane? Gerai. Ir kaip dabar su to į priekį? Nes vienas dalykas yra, tai yra dalykų, kurie tau patinka, nepatinka. Gali šitą identifikuoti. Ne? Labai gerai. Dabar tie dalykai, kurie tau patinka, gerai, judai į priekį. Kurie nepatinka dėl savęs, tarkim, ten, kad tinginys ar kažkas tokio. Nes aš... Nes jeigu identifikuoji, tu turi trūkumus ir tai, tarkim, ir dažnai pasteisimas būna, kad tie trūkumai yra atėję, nes ten mama tave mušė visą laiką, dėl to tinginys lygas, kas tebe būna, jie labai dažnai, man atrodo, emociškai įsišaknyja tragiškai į tavo esybę. Bet esmė, kad kai tu prisėmi šitą aksiomą, kad tu turi prisimti, aš vadinu tą lietuvišką gražią, esi savo likimo kalvis, bet čia lygiai ta pati, man atrodo, ir slypia ta idėja. Tai tada net į tuos emociškai įsišaknyjusius dešimtmečiais idėjas tu jas gali išrauti. Tai nelengva, kaip čia irgi labai svarbus momentas. Tai yra labai ypatingai sunkus procesas, ypatingai jeigu darai tą asmeniškai vienas. Nes turiu, ką tu bandai, tu ieškai pas save psichologiškai, tu kapstai pro savo emocinės gelmes, kol tą šaknis bandai atkasti, kol jas gali išrauti. Ir tą bandai visą laiką balansuodamas tarp racionalumo ir emocijos, kuri tave atsiok apima. Ir va šitą tą navigėtinį yra tragiškai sunku, aš tą darau dažnai, ir aš žinau, kad elementarų dalyką, tarkim, vien tą pačią emocišką šaknį gali užtrukti pusmetį knisti, kol pagaliau išėjant tą knistį ir paskui jau pakeitį, tada fucking amazing. Aišku, su psichologu ir psichiatru pagalba tu tą daug greičiau gali šitą padaryti procesą. Taip. Tai va, tai pas mane, aš iš first principle mąstant, gerai, sweet, esu, kas esu. Dažnai, aš, kaip skaitai, aš, I think therefore I am, ką nuo to, kad pasiėmu atsakymybę už save. Gerai, dabar ką tai reiškia, yra du dalykai. Yra dalykai, kuriuos galiu kontroliuoti, yra kurių ne, o ne? Čia yra nuostabus, čia iš interneto gelmių, tas yra maždaug flowchart padarytas. I have a problem, o ne? Ir taip išeina. Maždaug, can I do something about it? Yes, don't worry. No. Don't worry. Nu, va, kind of tokio principo. Bet realiai, kind of taip. Čia dėl to, kad logika įsijungia, o aš tikrųjų vori, tai yra tam tikra emocija. Dėl to bus vori. Bet man atrodo, aš gal esu susitikinęs, kad jeigu aš tikiu šitą aksiomą, kad aš galiu kontroliuoti tik save, tai vadinės, aš galiu kontroliuoti, iš kur mano emocijos ateina. Ką reiškia kontroliuoti? Aš nekontroliuosiu emocijų, bet aš suprasdamas, iš kur jis ateina, aš suprasdamas jų triggerius, aš galiu tą žaboti, aš galiu viską tvarkyti. Fantastika. Tai, kad tu pasakai, tai yra klasikinė emocinio intelekto teorija, kurią aš ten skaičiau. Ten idėja labai paprasta. Taip, kad tu emocijos yra generuojasi pačios. Taip. Jeigu tu sugebi padaryti paprastą triuką, pasakyti, kad aš dabar jaučiu, pavyzdžiui, pyktį. Pasakymas, aš jaučiu pyktį, yra įjungimas kognityvios dalies, nes tai yra pavadinimas, emocijos užnuodinimas, ir aš pyktis jau mano tampa ne dominuojantis, jis tampa valdomas. Jis vyksta, aš jau nenustopinsiu, bet jis tampa tik tai matomas. Kitas tam suktesnis būdas yra parašyk, nes niekas negali rašyti emotiškai. Visi mes rašom kognityviai, dėl to mokomės rašyti nuo 6 metų. Tai čia yra tiesiog dar vienas būdas, kaip tą gauti. Ten aš vienas, ir kai priklausinybė nuo gaminio mečiau, aš ten pradėjau vesti streso dienoraštį. Sustresuodavau, kažką parašydavau, kažkiek padėdavau, neipatingai, nes ten taip, bet kažkiek padėdavau. Jo, bet gerai, viskas, čia cool, make sense. Tai čia viskas tvarkoja. Čia yra ta dalis, kur atkarą kalbu. Tai yra psichologija, kaip veikia psichologiškai žmogaus protas. Gerai. Kad tu paskui yra viskas liuks, ir čia yra tai, ką kopijas ir stiprus. Gerai, ir dabar taip pat, ką tas vedasi? Liuks. Fucking make sense to me. Ir ką tai reiškia, kad teoriškai
Jeigu paskui ekstrapoleitinai tos kitus, na, žinai, tai nesuninku, kad tai yra pateisinimas savo trūkumų, atvirkščiai. Nes pateisinimas savo trūkumų yra grinai priešinasi šitą idėją, kad tu gali kontroliuoti save. Nes jeigu tu pateisinė kažką, tu vadinasi negali to dalyko kontroliuoti. Tu sąmoningai nutari tą šaknį palik, kuri tau nepatinka, vadinasi tu nekontroliuoji to dalyko. Vadinasi, you didn't get it yet. Čia va tas ir jie, man, kur mūsų gali įsiskiria nuomonės to vietu. Tai šitos idėjos interpretacijai. Ir jeigu, nu gerai, čia ta visa bazė, ir tada taip gali tą modelį sustatyti ir fucking life is good. Nes gali statyti jau pats sąmoningai visą kitą. Ir tuos visus, ir man atrodo, kas, kam įdomiausias šitas dalykas, kad jeigu tu šitą pasidarai, tada tu su laiku mažini įtaką aplinkos ir socialinių faktorių. Kas yra irgi labai kertinis dalykas. Ir aš bent tarp to, kad va čia, kurioje tai yra, jeigu paskui vedasi apie socialinius dalykus ir išvadas, nu, visa idėja, kuris labiau šneka, kad dalyvaudamas sėkmingai visuomenėje, norėdamas iš tikrųjų pakeisti dalykus, jis ką dažnai sako, kad tą daro silpni individai. Kaip pasiekmė. Taip. Jo. Kas, tai yra ten visiškas šovinizmas. Ten yra šovinizmas. Ten yra... Žiūrėk, va čia klausimas toks. Jeigu sakai šovinizmas, nes ką, kad yra prieš moteris, ne? Tai žiūrėk, man čia šito vieta klausimas. Ar galima sakyti, kad yra silpnas vyras? Ne. Negalima. Ne. Bet kodėl negalima, kad yra silpnas vyras? Kaip, nu, silpna asmenybė. Žinai, kodėl Lietuvė daug žudasi? Vyrai ypatingai. No, jauno amžiaus. No. Nes jie yra... Kokie yra tada vyrai? Aš pasakyčiau taip. Tie vyrai yra be emocinio intelekto. Ne, tie vyrai yra stiprus. Nes nusižudo? Vat jeigu tau šikna ir tu esi stiprus vyras, ką tu darysi? Išlipsiu iš šiknos? Ne, nusižudysi. Kodėl? Nes jeigu tu esi silpnas vyras, tai tu paverksi ir pradėsi spręsti. Fuck! Ir... Visiškai nesuveikau. Tu nespręsi, tarsime. Bet tu tiesiog, jeigu tu esi silpnas emociškai. Tai tu taip pasiduosi tą emociją, visišką šikną, tenais, nu, ten mensa gyvė. Tarkim, ir ta situacija iš tikrųjų turi vėžį ir tenais tau tikrai tenais yra šikna. Okay. Bet jeigu tu esi psichologiškai silpnas, tai tu palūši, bet tai tu palūžęs ką darysi. Tu verksi, nes palūžę žmonės daugiau nieko nedaro. Ką daro verkimas, tai yra standartinis būdas, kaip slopinti, tiesiog kaip išeiti žmogų iš labai blogų emocinių situacijų. Tai yra organizmo įdiegtas įrankis, jis nėra, žinai, efektyvus, jis nėra patogus, jis nėra malonus, bet tu verksi. O ką daro stiprus lietuvis? Šikna, šikna. Reikia baigti šikna. No. Bet... Tai čia... Ne, aš pats su šitą išvadą nesutinku, žinai, ko? Nes man atrodo, kad tas stiprus, ką reiškia, tai būtent yra tas žmogus, kuris visiškai savo emocinį intelektą nevaldo. O ne? Ką tai reiškia? Pasiema emociją, šiknos emociją, tai aš visiškai, kad aš net gyvenimas ar gėdė, kas tai bebūtų. Ir va čia jis gali primesti, kad yra stiprus, o ne, nes nerodo emocijų. Iš tikrųjų, jis yra antiek, kai šitas stalas bukas iš emocinio intelekto, kad jis visiškai negali jokios kontrolės, jokio outletą turėti. Ir, pavyzdžiui, tas naušininkas, vyrai negali verkti, žudo net ir, tarsi, net jeigu minimalų tu turėtų automatinį mechanizmą, ne, kad išsilieti, tai tu net ir tą užmuši. Tai tu nuo pirmo lygio iki netutorialo neperės grįžti. Tai čia yra nestiprus. Čia yra silpnybė tikra. Ne, čia yra visiška lietuviško, nors man kaip tai ne lietuviško mąstymo, čia tiesiog va, tas ir yra tam, ko emocinis intelektas iškylęs dabar kaip aktyvus klausimas. Taip, Lietuvoje, sakyčiau, emocinio intelekto tikrai žemiau. Ir aš žinau, kadangi aš Švedijoje nuvažiavau ir tikrai pradėjau kažkaip švedukai tiesiog elementariai daug gražiau elgėsi su merginom. Kažkodėl. Bendravimas yra kitoks ir ten toks, ir aš nemokėjau to daryti. Aš tikrai nemokėjau, man tikrai buvo sunku ir tikrai nesupratau, kodėl. Bet taip yra. Jie, ten žinai, elementarus apsikabinimas, ten kažkokius smulkmenų pašnekėjimas, smulkmenų atrodo. Bet tai yra tiesiog gebėjimas biškį lengviau susivokti emocijose. Tas, kad emocijos tiesiog, nu, yra, ką tu jas darysi, ten kažkiek yra. Nėra taip, žinai, ten visi švedai yra ten ais bombos. Bet tiesiog jie tą dalį žino, jie to intelekto kažkiek turi daugiau. Lietuvoje jo tiesiog nėra ten, aš žinau, kad kodėl, kaip čia pavadinti, kodėl bičas šustravoja. Nu, tenais nesvarbu, troleibuose, ten bemsi nesvarbu, šustravoja dažniausiai dėl nuosprūžių, jis kažką jaučia. Ir nežino kitoks išjausti. Taip. Jis dėl to šustravoja. Ten kartais susimuša, kartais tenais užsimuša, nesvarbu. Nes tiesiog tai yra emocijos įkamoja, bet ką daryti, jis nežino. Jis nemoka, jis neturi jokių įrankių. Dėl to vyrai laiko, kad vyrai stiprus. Nes stiprus vyras pagal tą idėją, kaip tai, ką tu sakai. Bet va čia... Tai, kad tu įvardinė, kaip silpna. Bet stiprus vyras tas, kuris emocijų nerodo. Tas mes žinai. Taip labai paprastai pasakius. Tokioj labai bukoj paprastoj interpretacijoj. Ir dėl to jisai, jeigu jis iš tikrųjų papuola situaciją, kuris jis neturi kelio, ką daryti, o emocijos jį pjauna visiškai, tai tas jam tenka žudytis. Aš skaičiau, va čia gal biškai detaliau
išplėtų šitą, sakyčiau, taip yra. Tu esi Krüger, aš pasimaušiu spaudimą, ir tas efektas, kai maždaug ant X ašies tu turi kompetenciją, ant Y ašies pasitikėjimą savim. Nu, ten kažkoks Krüger Downing efektas, jo, kad debilai yra. Jaučiasi labai pasitingis. Ir man šitas labai patinka, dėl, no. Aš šitą modelį esu daug mastęs ir dar pridėjęs prie to taisyklę, maždaug įsivaizduoju, kodėl mes girdim daug durnos mažumos. Nes mes realiai, nes jų procentaliai yra daugiau negu ekspertų. Ten labai gražiai, aš kažkada galėsiu parodyti. Bet esmė viso šito dalyko yra, kad maždaug, jeigu tarkim yra situacija, kur žmogus elgiasi, vat, kaip sakai, stiprus vyras, ne? Šaltai, ne? Tai dabar realiai turi tik du variantus. Turi arba tas, kuris yra emocinio intelekto ekspertas, ne? Kur vat, išlipi iš to sudobės, arba kur yra visiškas asilas, visiškas silpnybė, ant tiek silpnas, kad nesuvokia, ant kiek silpnas. Irgi nieko nerodo, nes nežino net ką rodyti, nežino kaip rodyti, ne? Tai ir va problema, kad iš šalies reakcija ir įvaizdis yra identiškas. Šaltas žmogus, ne? Bet kas viduj ir iš tikrųjų, ką yra atspindė emocinis intelektas, mano nuomonė šitoje vietoje, yra būtent visiška silpnybė, ypatingai va tų. Taip. Nu, gali tai vadinti, bet aš tiesiog nevadinau tą silpnybę. Tas mes čia sakau, mano supratimas ten toksai. Tai, kad tu pavadinsi silpnas, jis taip, dėl ko aš jį pavadinu... Nekompetitingas, galima taip pakeisti žodžiu. Dėl to aš sakau, kad jisai bus linkęs nusižudyti toje situacijoje, kai jis negali spręsti. Taip, nes jam, jis neturi kito įrankio kaip sudorotis. Taip. O tai, kas yra verksnys, kas tenai būtų, žinai, lietuviškoje kalboje įsivadintumas, jis turi bent vieną kelią. Jis nėra labai pats geriausias kelias, bet jis turi bent šiokį tokį kelią, kuris yra iš tikrųjų skirtas vis tik susitvarkyti su emocija. Jo, jis bent jau pirmam lygį sėdi iš to žaidimo, nenulinėm. O atrodo, kad vat, visuomenėje dažnai stengiamasi nugrūsti į tą nulį, žemyn. Yra vyrų, ta prasme, čia gal būtent opesnis klausimas ar vyrų šitoje vietoje, bent Lietuvoje. Yra vyrų, kurie pelipa per tą. Ir tarsi tampa vyrai, kurie gali su savo emocijom dylinti visą kitą turkoje. Bet man atrodo, kaip tik daug tiesiog ant tiek nulio sėdi ir tarsi randa tiesiog kitų būtų kitana, nesipitingi dažniausiai emocijas, kurių nesupranti, jos verda, tapa nepatogas, tampa susimaišo su stresu, trampa agresija, tu pykčių, kuri tiesiog žinai ką, jei, žiūrėk, kirtau čiuvai galvą, man pagerėjo. Sweet. Pilnai sutinku, aš pasakysiu taip, apie emocinės, emociškai aš nesu patyręs. Aš esu novisas, pradedantysis. Bet tu bent tyrimo lygis dabar, ne? Bet aš tiesiog irgi, bent jau žinau, kadangi šiaip moku mąstyti, tai tenai sugebu kažkiek apjungti ir tenai stiek. Bet kad aš būčiau efektyvus, tikrai nepasakysiu. Ok. But still, that's better than zero, that's my point, ne? No. Tai va. Gerai, tai grįžtinė kaip Petersoną apie tą socialinį dalyką. Tai dabar klausimas, tarsi, bet nes va, tas šovinizmo klausimas, kuris jam metamas dažnai, aš jo nesuprantu absoliučiai. Nes ką jis sako, nes jis man atrodo, bent kiek argumentų sugerėsi maždaug taip. Jis tai moteriai parodė, kad jos argumentas yra silpnas. Nu, kad jį durna, ne? Dėl to jis ir šovinistas. Ir aš galvoju, nemaišom čia lyties niekur. Nes jeigu jis tą patį padaro vyrui, tai jis nėra kaip nežinau, koks yra žodis, kur lendas apsien, kur vyra, bet ir tai galvoju, tai what the fuck, tarsi šitą vietą, nes gerai. Ne, ten yra biški, ta dalis, kur kaip iš man iš knygos atrodė, tai kur būtent? Toj vietoj jisai pradeda ekstrapoliuoti, taip, jisai paaiškina šitą emocinį intelektą svarbą, bet paskui jisai iš principo pradeda advokatuoti už klasikinius vyrų moters santykius, tarsi vyras tipas, moteris tenais yra, nu, ten šeimininkė. Kas yra ten, žinai, klasikinė ten ta, žinai, veikla, kur ten seniai tos šeimos subirėjai yra ten nuo 60 metų Amerikoje, dėl to ten krūvas skyrybų yra įvykę, nes elementariai dėl to byra šeimos. Tas ten, žinai, kodėl ten gali ginčytis ilgai nuobodžiai, bet byra šeimos dėl to. Ja, iš principo skyrybų priežastis neaiškiai. Ir jis tada advokatuoja štą. Tai ką žmonės mato? Nu, taip, jis advokatuoja už klasikinę šovinistinę ideologiją, bando ją pagrįsti per tą, kad taip, tu turi būti stiprus, tarsi tu turi sugebėti ant tą savo stiprumą iš principo išekstrapoliuoti iš savęs į aplinką ir iš to aplinkoje pasinės, tokiu būdu ten tamsi to dominuojančio alfa patinu ir tiek. Bet psichologija lyg ir sako, kad ne, tarsi tu ten viskas tas tavo stiprybė, tai yra tai, kad tu būtent tie visi aplinkos netobulumai, nesklandumai, nesuėjimai tavo galvoj, jie tavęs pradės nebeveik, nes tu tas emocijas pagausi, tu jas mokėsi susitvarkyti, tu tapsi iš tikrųjų tokiu ramiu žmogum, kuris sugeba situacijas išnaudoti. Ir čia ir yra tokia vadalis, kur tam Petersone tikrai jinai neatsiskiria, žiauriai neatsiskiria. Pas jį aiškiai tiesiai šviesiai, stiprus, jį alfa patina, viskas bus gerai.
ten, kaip jis pradeda, kai jį pradeda ant to klausimo smaukti, tada jis pradeda vartytis tai, ką tu sakai. Jis tada gražiai vartosi, ten sunku, bet nėra taip parašyta, kaip tu sakai. Ta prasme, ten reikia labai jau sakyti, kad čia taip jau interpretuoti laisvai Petersoną, o nelaikyti, kad jis yra šauvinistinė keulė ir tiek. Gerai, keli dalykai, kurie man čia labai užkliuvo šitą vietą. Iš jo interpretacijų dėl vyrų moterų santykių, tai čia gal taip, man atrodo, žinai, kur šitą vietą klešas dažniausiai vyksta. Yra vienas, iš kurios prizmės šitą žiūrimą problemą. No. Tarkim, vat, skirybos. Ne? No. Gali bottom up, gali top down. No. Top down būtų iš visuomenės, bottom up iš individų. Iš psichologijos. Taip. Ne, iš individų, gerai. Taip, sutinku. Taip, ne? No. Ir man atrodo, jis būtent, kadangi jis kalba iš bottom up, nes čia jo visa knyga ant to parašyta iš bottom taip, up. Taip, taip, viskas tvarkoj. Gerai, no. Gerai. Tai dabar ir lyg, ne, tai čia ir yra. Čia yra pagrindinis jo disonansas. Supranti, kad gerai, tai, jis savo bottom up pasiema, paskui pasiema va, tą top socialinį reiškinį ir jisai pasako, kad va, čia tiesiai šviesiai ekstrapoliuoja. Taip tiesiai šviesiai su ekstrapoliuojasi. Nors būktų koks nori gudrus, nu blemba taip su ekstrapoliuot, reikia turėti ne tai, kad ten kiaušus. Tarsi, gerai. Ne, ten tiesiog taip tiesiai šviesiai, supranti, tu iš principo, tu darai, nu kaip darai gudrų dalyką, tu iš bottom up approach'o pasidarai į savo, tu sakai, turėtų tai būti. Ir tu tada tu kali, kad tas va, socialinė situacija, kuri jinai, yra dėl to susikūrusi. Žinai, bet fizikai nuėjo kitų kelių. Atradom elektrą, tai įsiaiškinu, kad yra elektronai. Vis tik mes dekonstruodami einam. Gerai, tai dabar paimam tą bat. Gerai, dabar, kodėl aš irgi labiau žiūriu iš bottom up pusės, negu iš top down? Ypatingai, kai top down yra visuomenė. Gerai, kiek visuomenė nežinomų yra? N plus vienas. Taip? Iš bottom up, du. No. Abu individui, tarkim, šitoje situacijoje, ne? OK, that's a way fucking easier simple to approximate. Tai yra sistema, bet kokia, pusė. Gerai, sweet. Tai tada vienas gerai. Ir tada jie žiūri, kaip tą gali konstruoti. No. Ir, pavyzdžiui, iš tos skirybų net pusės, kad ten skai klasikinį dalyką, kiek pamenu, ne, jis ne tą sako. Jis sako maždaug taip, kad dažniausiai ginčiai vyksta, nes kažkas nusišnekėjo, kažkas nepadarė tai, kad buvo tikėtis kažkas tokio, ne? Mm. Ir jis skatina, kad jeigu abu individai yra stiprus, savy, ne, pasiėmė atsakymį už save, jie galės pripažinti, kad klysta, jie galės, ir kitas dar esminis problemas, kad tu nori, kai yra pas tave santykiuose barnis, ne, kažkas aišku, tu nori kabotis ne viens prieš kitą, kad tu durnas ar aš durnas, kažkas tokio, tu nori maždaug pasiimti problemą kaip trečią narį, sprendžiam tą problemą dviese. Fucking makes sense. Fantastika. Problema, kad to negali daryti, jeigu tu esi silpnos individas. Vėlgi, jeigu tu nesi net baziniam lygiai emocinio intelekto, kad tu galėtum prisimti, identifikuoti, kad aš šitai pasakiau, nes kai buvau 6 metų, man mama trenkė galvą, kai aš tą patį žodį pasakiau, dėl to dabar sakau, kad nori kažką įžeisti, kažkas tokio, whatever, ne? Hey, tada, it's on you šitą vietą. Ne ant kitų, va čia tame esmė yra. Ir gerai, tu teisingai sakai, kad ekstrapoliavimas į visuomenės konstrukcijas, kurios dabar egzistuoja, aišku, hierarchijos modelis ima kaip pagal kompetenciją. Fine. Gali būti ekstrapoliacija, sutinku, gali ne, bet čia bent yra nuoseklumas. Nes jeigu tu iš top down žiūrimas, mes turime visuomenę, kur yra nesuskaičiuojamas kiekis nežinomųjų, ne? Ir iš to bandyti ekstrapoliuoti iki individo, neįmanoma, as far as I'm concerned. Jo, bet, žinai, yra tas analoginis pavyzdys, tai yra linėjos klasifikacijos sistema, kur tiesiog suklasifikavo gyvą gamtą, dar vienas pasiūlė mechanizmą, kuris nežino, kodėl veikia, bet veikia, galų galiai įsiaiškinam, kad turim DNR, kuris už tą atsakingas. Taip labai, žinai, iš principo nuėjom nuo plataus iki siauro. Ar esam nuėję kitų kelių? Ne. Dažniausiai vis tik pas mus vyksta šitos mokslinės kontinencijos, kai sugebam šito iš plataus susisiaurinti iki to mechanizmo ir paveikimo, tada mes galim kurti technologijas. Tai dabar jau būtent susiaurinta iki individo. No. Awesome. Dabar jau laikas jau applying į real world, ne, kai, tai, tarkim, santykiai tarp vyro moters. Ir va, tas šovinistinis dalykas, man, aš esu ne pirmas žmogus, kad tą panaudosiu. Ne, žiūrėk. Doesn't make sense to me. Dabar, jeigu ten yra, aš ten aišku, yra ten ta, kokiu ten vadinasi, iškrito ta žodis, ten buvo tokių dujų teorija. Tik tai ne dujom vadinasi ten kvapais kažkaip, ten, žodis nebuvo tos gražus lotyniškas, ten prieš tai, kol atradom cheminius elementus. Eteris? Ne, eteris, ten buvo, nu, galim eterio pavyzdį paimti. Kas yra eteris?
Eteris buvo tam tikras small approaches, kaip aiškinti egzistuojantį tam tikrą tvarką. Lauk, ne korpuskulai, blemba. Yra miazma. Kur maždaug visi susirgam nuo jos. Jo, ir yra, išsau žodį, kas ten dar buvo toj nauzikos mangoj. Ten tiesiog, ten buvo teorija. Iš principo, kad yra tam tikros oro rūšys ir nuo tų tenais kyla tenai tam tikri cheminiai tie efektai, kurios jis ten. Nesugirdėjęs, taip. Aš spaudinimą. Aš irgi. Bet iš principo, jinai buvo panikta. Ten irgi, ten yra pasiūlytas tas bottom approach'as, kad yra iš to susidaro, iš to ekstrapoliuojami į aplinką. Na ir kas, nu ir kas, nepasiteisino, tiesiog reikėjo ras kitą teoriją. Ir gerai, liuks. Tai dėl to man Peters, čia yra toks, sakykime, kur yra ta Petersono kritika. Čia yra tokia sudėtinga kritika, tai yra, kad jisai daro tokią sudėtingą užniveliaciją. Jisai iškelia, kad va čia taip yra, davai sujungiam su socialiniu efektu ir paaiškinam socialinį efektą per grinai tą paprastą psichologinį modelį. O kaip tu ir socialinius efektus gali bandyti aiškinti? Man toks klausimas tada. Nu, va, klausimas, ar gali tai paaiškinti. Supranti, čia yra didelis klausimas. Gali tu prisigalvoti, kad taip yra. Gali eksperimentuoti, bet reikia būti biški irgi savo pačiam tiksliam, kad tai, kad tu bandai padaryti, tai yra tiesiai šviesiai šovimas, žinai, kad čia yra taip, bet čia yra šovimas ten. Gerai, jeigu tu pataikysi iššauti. Gerai, bet turi būti protingesnis už Newton, dažnai su Einšteinu. Right. Tai laikai maždaug čia labiau pseudomokslų užsiminėjo. Nu, čia jo, galima pavadinti, galbūt tikslesnė ta frazė. Gerai, o tada, gerai, fine. Čia šito vietoj turbūt agree to disagree ir viskas happy to vietoj. Bet prie ko tada šovinizmas atsiranda? Nes šito vat... Ne, tarsime, čia yra, argumentų nepagauna. Ne, čia yra tai, kad tarsime, jisai iš savo psichologinės įžvalgos, jisai paaiškina šovinizmo veiklą, kaip jinai yra psichologiškai naudinga. Tai, gali jis... tą argumentą detaliau, nes aš ne, tiesiog, jisai paaiškindamas, kokia yra vyro rolė šeimoj, kokia vyro yra rolė tenais visuomeniai, jisai iš principo paremė šovinistinę ideologiją. Taip labai paprastai pasakius. Kas yra šovinistinė ideologija, tas yra identifikuota, nes jinai yra žinoma. Gerai, gali išplėsti šitų dalykus, nes aš tada nežinau jos. Kas yra ta šovinistinė ideologija? Kad vyras šeimoje yra galva ir jis ten turi dirbti, kaip sakant, kažkas tokio. Aš ten irgi ten labai, man ten pofikti iš tikrųjų vienodai rodo. Bet tai yra kritika. Iš kur atsiranda ta kritika pastoviai to sumauto Petersono prieš ten kitas bobas. Nes tos aiškiai, būdamos iš kitų sričių, iš to socialinių tyrimų sričių, jos mato, kad jisai bando advokatuoti senobinės tas konstrukcijas, bando jas paaiškinti. Ir bando jiems duoti tą, pavadinkime, psichologinį pagrindą, kad jos yra ala efektyvios. Kai jos, supranti, jos nu kaip ten, aišku, irgi yra šios bobos, bet irgi jos nėra koilos. Jos žino iš tam tikrų pastebėjimų, tyrimų, kad tos ideologijos turi irgi su savyje neša tiek mėšlo, kad tenais įsikapstyti irgi yra problema. Asme, kad žmonės nuėję nuo tų ideologijų, pradėjo gyventi geriau, visuomenės pabiškiai pradėjo judėti į priekį. Nu, toks yra suvokimas socialinių studijų. Tai nieko gudraus nėra. Čia jau galėjau, tai parkyla klausimas, ar socialinės studijos yra tikslo, žinai, ar jos yra geros. Nu, ilgai gali ginčytis. Gerai, man vis tiek trūksta bent vieno, bent apčiopamo pavyzdžio, kadangi tu čia, kaip sakyt, dabar labai tokiais bendriniais terminais, kurie maždaug self-evident. Su Petersonu yra labai paprasta kritika. Parskaitai pirmą Petersono knygos chapterį, ten parašyta, kad ten tas lobsteris ten kilnoja tą ir turi neuromediatorių, kuris tenas, jeigu nesuveikia tas lobsteris, pavirsta visiškų lūzerių ten tą krevetę, arba jis ten užsiaugina, ten patampa kečiausias lobsteris pasaulyje, ten lemba visus rūlina. Va, tada įsivedė apie tą lobsterį į YouTube, ten sėdi profesorius, kuris ten paaiškina, kad. Taip, lobsteriuose yra tas neuromediatorius. Taip jis būtent tą daro. Taip ir žmonėse yra tas neuromediatorius. Bet būtent jis to žmonėse ir nedaro, nes pasirodo žmonių smegenys tą neuromediatorių naudoja visai kitiems signalams siuntinėti. Jis okay. Nubyra jo teorija labai paprastai. Sure. Tokio pirmo. Kai tą pasižiūri, tada pradedi galvoti, tai ką tu dar čia prirašiai briedo. Gerai, lobsteriai, fuck it, fair enough. Man vis tiek apie šovinizmą neaišku. Ne, ten dėl šovinizmo aš apie jį mažai žinau, tik žinai, žinau, kad tenais, kaip sakant, tas reikalas šiai dienai nelaikomas mainstreamu, o
o Petersonas jį ten užminstrymina, taip labai stipriai. Ir aš iš principo taip pasisakau už tą feministinę teoriją, aš iš Švedijos grįžęs po galais, bet dėl to tenais, kai pradedu skaityti, man ten pradeda galai nesuėti, bet tada man iš karto iškilo Lobsterio idėja, kur tenais Petersonas tiesiog šviesiai nusišnekėjo savo ekstrapoliaciją ir tada žinau, kad čia reikia taip jau chill out, reikia ten jau labai labai jau tikėti Petersonu, manyt, kad čia pusė visuomenės paaiškinsi su Petersonu ten elementariai psichologiniais triukais. Gerai, fine. Tada kitas klausimas. Gal taip bandysi paklausti. Sakai, tiki feministinė idėja, ideologija. No. Kaip apibūdinti feministinę ideologiją, kad tas prašinės dabar yra trys kartos feminizmo ir jos labai skirtingą ideologiją veda. Tai jau kaip tu apibūdinimu, kad aš tik žinočiau, kad apie tą patį šnekam? Nu, aš ten įvardinčiau taip, kad moterys nereprezentuojamos, bet dėl priežasčių, kurios yra vis tik nesusijusios su jomis kaip biologinėmis būtybėmis. Aš ten sakyčiau, ten dabar jinai yra tokia, mano tas, pavadink, čia yra nesuvokimas, čia yra tai, kaip man buvo parodyta Švedijoje. Ten buvo labai paprastas klausimas, kartą užduotas tarp matematikų 50% sudaro studentės, o tarp fizikų kodėl ten tas procentas vis dar Švedijoje ten apie 15-20% nekyla. Ir klausimas yra, kodėl, nu, kaip paaiškinti, kas ten gali būti. Ten greitai sugalvojom vieną tokią buką mintį, kad fizikos vadovėliai yra parašyti vyrų ir jie parašyti vyriškoj mąstymo logikoj. Vyriško mąstymo logika mėgsta, kai yra kas nors sudėtinga, kai yra challenge'as, kai yra vat, ta dalis. Ir tada tie vadovėliai vyrams lengvai skaitusi. Merginos pradėjo skaityti, ten joms yra sunku skaityti dėl to. Nu, bet nieks nesako, čia yra teisybė. Bet čia yra tik pasakymas, kad smesla bullshit abie. Taip, čia yra bullshitas. Ta prasme, bet čia yra tas, kad jeigu tu visuomenėje matai, kad tai yra vienai par kitaip, matai, kad kažkodėl yra disreprezentacija. Kažkodėl moterų yra mažiau negu vyrų kažkodėl sudėjai. Ar gali paaiškinti biologiniais būdais? Dažniausiai atsakymas yra ne, biologiniais nepasiaiškina. Prasme, nėra, moteris nėra nei durnesnės, nes ten nėra nei tenais mažiau linkusios į matematikas, nei jos tenais prasčiau mašinas vairuoja. Taip. Bet kad infrastruktūra aplinkui gali būti tokia, kur ten tiesiog vyrui kažkaip mus patogiau, paprasčiau, ten mus ir kažkaip paprasčiau yra. Tai čia yra tokia vat, mano ta feminizmo suvokimas. Kad ta aplinka, kurioje yra, vyram veikti paprasčiau. Dėl vienokių priežasčių, mūsų matymas, mūsų gebėjimas, kaip mes dirbam, kaip mūsų dirba smegenys, kaip mes priimam informaciją, jis tikrai skiriasi. Mes tikrai interpretuojam vienokius ar kitokią informaciją kitaip. Nu, tai čia anot psichologinės mokslinio idėjų, tai vietoj yra, kad maždaug, kaip maždaug ten, nu, aš straipsnio to neskaičiau, bet irgi čia Petersonas kvotino, kelis kvotis, ir ten kiti irgi evoliuciniai biologai šitai yra kvotinę, kad jeigu taip ėmė statistinį vyrą, statistinį moterį, ten pagal beveik visus kriterijus, beveik mes visi overlapinam, ir tiesiog ekstremai skirtingi, ne? Tai ten viskas sako. Realiai, mes esame daug panašiai, negu ne. Šiek tiek statistiškai sakant, truputėlį daugiau vyrų masto apie daiktus, apie fizinius dalykus, truputėlį daugiau moterų masto apie socialinius dalykus, apie ištopusius. Bet ten smulkus skirtumai. Jo, bet esmė, čia, jeigu ieškant biologinį kažkoks vadinasi, ten yra statistiškai išnekant, yra truputėlį šioks toks skirtumas. Fine, bet kaip ir sakai, tai nepakeičia rezultato, kur žmogus bus skaitinu nuėna gyvenime, ne? Kad yra tokios atskirtys. Fair enough, cool. Man tiesiog, esu irgi daug mąstys įdomėsis, va būtent šitą socialinį nelygybę iš lyčių pusės. Ir man problema ta yra, kad būtent šitoje analizėje beveik niekad nėra mąstoma apie patį individą. Ko tas individas nori? Yra tik mąstymo rezultatas, ir vadinasi visom, ir žinai, jeigu mąstyti, kad pavyzdys, kad tarkim, matematika yra 50 pm, tarkim, pm, ne, fizika yra, tarkim, 8-2, kaip pavyzdys, ne, tarkim, būtų. Ir dabar tavo, dažniausiai išvada šitai pusė nėra žiūrėti, o tai dėl kokių priežasčių tie patys žmonės ten atsirado. Ne, yra žiūrima, va būtent viskas top level'e, yra kažkur visuomenėje problema, visuomenėje taiso ir apie individą niekad nepamastoma. Ir šita analizė man yra tokia idiotiška ir net pseudomokslo neverta, kad negaliu pradėti šnekėti apie ją.
Nes realiai tu darai socialinius dalykus, kurie su visuomenės, visuomenė yra sudaryta iš žmonių. Aišku, tu gali sakyti, kad paėmė didelį skaičių žmonių, žmonės pradeda kaip banda, tai gali ekstrapoliuoti šiek tiek, fine, bet tu visiškai ignoruoji šitą esminį elementą, iš ko susidaro. Ta to top-down, ta top, jo, tai yra bottom-up approach, kurį Petersonas ir sufliruoja. Nesakau, kad jis irgi ten 100% teisingas, bet tai yra bent jau tikslesnė analizė šitos sistemos, negu viską tik pakrapštyti apie debesis. Fair point? Fair point. Yeah. Ir iš viso, man iš kitos pusės, tarsi, mano, čia taip, turbūt, kurias ten pirmos mangos feminizmo yra, jie neklysto, aš maišau tas distinctionus, bet mano ideologija šitą vietą yra paprasta. Man, kaip ir konstitucija prašyta, kad pagalyti pagal religinius dalykus, pagal odos spalvą etnicity, ten neturėtum būti diskriminuojamas. And that's it. Ta prasme, kad tas faktorius, ar aš kažką padariau vyro ar moteriai, neturėtų būti faktorius. Turėtų būti, ar aš ką padariau, buvo blogai ir gerai, kind of. Does that make sense? Čia tas pats, kai maždaug, dėl to tas, kai darbuos yra 50-50, kad būtų vyro moterio santykis, šitas requirement, kurį pas mus irgi universitete buvo, prieš kurį aš šiokias tokias bangas pakėliau, man jis yra absurdiškas, kadangi ką tu darai? Tu turi samdyti žmogų darbui, kuris yra aukščiausios kompetencijos toj vietoj. True? Mm-hmm. True. Mm-hmm. Jeigu dabar tu paėmi tokius faktorius, kaip lytis, kaip odos spalva, kas tai bebūtų, tu iš karto kompromituoji kompetenciją. Tas yra problema. Aišku, tai gali sakyti, o, bet jeigu yra du identiški žmonės, tai labiau turėtum samdyti vyrą negu moterį. Ne, čia, okay, bet čia neegzistuojanti, čia yra neegzistuojanti situacija. Taip, va, būtent, dėl to man irgi, čia yra ne kritika. Taip. Ir va. Taip, va, kritika šitoj situacijoje yra gana, taip, aš visiškai tau pritariu, kad lengva įkalti, pavadinkime tavo, 50-50 taisyklę. Atrodo paprasta. Taip, looks good, but it's actually shit. Jo. Būtent. O kaip ir protingas sprendimas yra žiūrėti, kad tavo kandidatų sąrašuose 50-50 būtų ir vyrai ir moterys. Nebūtinai. Ne, čia ir yra tas triukas, kad kol tu, tarsi, nieks nesako, kad jis galbūt yra geresnis, negu kad įkaliktai 50-50 taisyklę jau ant samdymo. Tai mano klausimas, iš nes, karto nes, iš principo, taip, nes tai, kad tu sakai, tu iš karto ją paaiškini, kodėl tai yra blogai. Nes tu iš tikrųjų taip, tu tada, jeigu pas tavę 80-20 yra kandidatai, tos metu realiai įmi 20%, ten geriausiai bus mažesni. Ten labai sunku tikėtis, kad 20% bus tik geresni. Taip va. Tai pirma dalis ir yra, kad bent jau tu turi pasistatyti, kad būtų 50-50. Galbūt, tai kaip strategija greičiausiai, galbūt yra protingesnė negu 50-50 ant sandymo, nes tada bent jau tu sakai, kad bent jau tas ištraukti gerą individą tampa apytiksliai vienodą. Man tai klausimas. No. Einant į statybas arba į duopkasius, irgi turėtų būti 50-50 žmonių sandymas? No, kaip manai, kaip Amerikoje kapa kasa? Kas? Kaip manai, kaip Amerikoje kapa kasa? Ta prasme. Su ekskavatoriumi. Gerai, bet tai būtent, spėjus statistiškai, 99,9% visų ekskavatorininkų duopkasių yra vyrai. Nežinau, nepasakyčiau. Čia spekuliuoju, bet dabar tikrai. No, čia, Lietuvoj, kaip Amerikoje pastoris, aišku, pastoris dažnai yra vyras. Dėl tokių priežasčių, kad vyrai kalba žemesnių balso tonų, ramesnių ir dėl to labiau nori įsiklausytis to balso. Jo, bet atvirkščiai. Tai supranti, dėl to yra pastoriai yra dažniausiai vyrai, nes jo, bet yra taip, biologinis toks privalumas. Ir atvirkščiai tas pats biologinis privalumas egzistuoja, jeigu tu turi, tarkim, traukiniuose ar lėktuvuose announcementus, laika yra moters balsas, kadangi tas moters balsas arba ramina. Ne visai ramina, o dėl to, kad žinai, nes lėktuvė yra didžiulis baltas triukšmas didžiulis. Aš kartą decibel metrą pasiėmiau, ten 988 rodo. Taip. Tik tai nesigirdi jo. Taip. Lėktuvas realiai. Ir pas moterį balsas yra biški aukštesnio dažnio. Taip, labiau skverbės. Ir balto triukšmą jis labiau praeina. Bet ne. Žinau, tikrai šitai irgi buvo mokslinis tyrimas ir būtent atlygiai tą patį atsirimtų. Dėl to moters balsas ir parengtas. Traukiniuose, kur tokia traukšmė nėra. Traukinių statysi visur. Tarsi, kur girdėsi, yra moters balsas. Yra toks triukas, tikrai. Kur vadinasi smuikas. Smuikas groja ties 4000 kHz. Ties 4000 kHz verka kūdikiai, kadangi ties tuo mūsų ausies jautrumas yra didžiausias ties tuo dažniu. Tadame tiesiog biški natūraliai ten yra jautresnis diapazonas dėl to, kad ypatingai jau triukšminga aplinka, tai jisai daug geriau veikia. Bet čia žinai, čia negali pasakyti, kad čia dėl to reikia moterį samdyti. Bet taip, šiai dienai garsiakalbį gali jobinti tokį, kad ten pramuštų viską. Ten jo, but that's my point. No. Matai, jeigu tokia taisyklė kaip 50-50, bet kurio šitam procese pradeda naudot,
turi visur jie ir naudoti. Vat šitos ideologijos problema, ką Petersonas, manyčiau, irgi tą patį ir akcentuoja, kad yra visiškai ignoruojama individo pasirinkimo laisvė. Ir nesvarbu, koks tas individas ir iš kur. Ar, ir tu pasimbėt, kurią tą kritinę ideologiją, ta prasme, būtų, ar dabar trečios kartos feminizmas, ar rasizmas, kur whatever yra. Visi tą patį grindžia. Jų argumentai yra inherently seksistiški, rasistiški, nors prieš tą kovoja. Ir čia man, nu ir tai, tas pas man klausimas yra kylas. Tarkim, ar tu gali laimėti prieš seksizmą seksizmu? Ką tai reiškia? Jeigu aš dabar, tarkim, atvar, iki šio laiko, tarkim, buvo, kaip, nu, iki dabar, moteris buvo labiau diskriminuojamas negu vyrai visuomenėje, dėl įvairiausių priešašių. Fine, let's take that for granted. Ir dabar siūlymas sprendimas yra, tai mums reikia padiskriminuoti vyrus, kad taip išlyginti šitą lygtį. Ir man tada klausimas, tai tu nori diskriminaciją kovoti diskriminuojant. Ir man tada klausimas, ar iš šito višio slūputų bet kada išlipsi. Ir man logiškai vedasi, ne. Nu jo, bet neužmiršk, kad višio slūpas, kodėl jis egzistuoja. Nes ne logiškas. Ne, kai jau dabar, jeigu tu priimi, kad dabar jau yra diskriminacija, tai višio slūpas jau yra užsisukęs. Tai yra, kad dabartinį diskriminacijos mąstymas jis yra. Tai viskas, ką jie sako, nu taip, tada mes bandykim kitaip diskriminuoti, žiūrėsim, kur tas lūpas nusisuks. Bet tai būtent, ta mano išvada, kad yra šita lūpa, į ką tai gali išlipame iš viršios lūpo ir tada gerai. Fuck discrimination. Let's take a step back ir tavo aš ne, let's do a clear cut. Aš nesakau, tai lengva, bet ideologinis vedimas, kad maždaug aš savo viršios lūpo pasisuks į savo pusę, kad man biškai geriau būtų, tai tikrai už kiek laiko jis persisuks lygiai atgal. Dabar, tu esi, turbūt, Monte Carlo simuliacijas daręs, ane? Bet kokios. Nu gerai. Bet realiai, jeigu kažkokią simuliaciją darai, tai pas tavo sistema pradžioje pat. Taip, fluktuoja ir paskui stabilizuojasi, ane? No. Tai va dabar, jeigu tu va, tą viršų slupą vis sukinėjai, tai pas tavo taip sistema va, tai ir fluktuos, ane? Taip vienas perdiskriminuoja, kitas perdiskriminuoja, pirmyn atgal. Ir tažnai, gal kažkada stabilizuos tą sistemą, bet man logiškai vedasi. Tai gal tiesiog įmam žingsnį atgal and let's do a clear cut. Aišku, žmonės sakys, bet ten aš jau tiek laiko buvau engiamas ir dabar man reikia atsiimti iš to. Gerai. Tiesos yra. Koks tai geriausias būdas tą padaryti? Nėra aišku. Ką ir Ray Petersonas irgi lygiai tą patį sako šito vietoje. Dažnai dėl to šitą dalyką irgi. Iš botamo papročio, mastant, kad jeigu tu nori pakeisti dabartinę socialinę sistemą, vedant iš tos pačios socialinės prizmės, tik tai jie apsukus į kitą pusę, tu tikrai negausi geresnio atsakymo. Ir tada vedasi gerai, kokią elementą mes galim paimti. Ir, nu, čia kaip, tarkim, santykius, kai yra, tarkim, vyras, moteris kapojasi, bet reikia problemą, kai trečias dalykas, dėl ko kapojasi, pasimti, kad galėtum kartu išspręsti, tai lygiai tada tas pačias vedasi, kad ir visuomeniai. Tai yra problema, kurią tau reikia išimti ir pažiūrėti iš tos trečios pusės, kas yra iš individo. Gal. Nu man taip, aš vėlgi nesakau, kad ten viskas tiesa, bet dažnai vien šitą analizę man labai dabar jau ir labai kimba man už ausies, bet labai labai dažnai, nes va šitas ideologijas jis yra labai įsišaknyjusios irgi visom, retorikoje jis yra. Yra kas galima sakyti, kad negalima, whatever, ir kovoju, what the fuck, but gerai, geras pavyzdys Lindy Hopas, ne? Va, tarkim, kaip meno rašys, tai šokiai. Tai yra muzika paremta 30-40 Amerikoje, yra, aišku, daug šaknų su, dažnai, yra likilus iš juodaodžių bendruomenės, nes yra daug rasistinių šaknų visai kitą. Sweet. Čia nesnei, vienas iš mano draugų, papausinant, ten taip yra, kažkas buvo sudaręs sąrašą dainų, kurias didžiai neturėtų groti niekad. Nebent žinant, kad žinotų kontekstą. Nes yra tikrai daug dainų, kurios yra tamsis, yra apie rasizmą, yra apie ten linčiavimus, taip tikrai yra. Seksistiškų, fine. Ir aš per tą sąrašą šiaip perėjau, galvo, man irgi įdomu, žinai, kokie žmonės ten parinko tą ir kokias priežastys ten. Dėl daug dainų sutinku, dėl kai kurių tikrai ne, bet viena man labiausiai taip įstrigo, galvoju, what the fuck. Yra ten daina, netinimus buvo pavadinimą, bet ten maždaug taip, kad taip paaiškinimas, kodėl šitos dainos nereikėtų leisti, nes jį diskriminuoja prieš liesų žmonės. Nes ten maždaug tai dainuoja kažkaip, nežinau, kad tipo, tas mano vyras stambus ir ten man dėl to viskas labai smagu su jo. Tai maždaug tos dainos nereikėtų groti, nes jį diskriminuoja prieš liesų žmonės. Ir aš taip. Okay, we're getting out of hand here a bit.
Čia sunkus dalykas, iš principo, kaip aš matau, tu užkabini temą, kuri vadinasi ideologijos. Taip. Ideologijos yra politikoj įprastos, dažnos. Visuomenė taip pat. Jo. Priežastis, kodėl jos yra politikos plotmiai, būtent, kadangi jos labai kabina visuomenę ir kažkodėl kerta į mūsų valdžios struktūras. Valdžios ideologija yra labai stipriai susijęs. Nėra taip, kad žmonės, kurie sėdi valdžioje, yra ideologiniai, bet jie, suprasdami, kas yra ideologija, mokėdami ją naudotis, gali patekti į valdžią. Tai taip. Tas yra ryšys, dėl ko komunizmas su nacizmas buvo tiek už senesnių visokių ideologijų, bet nesvarbu. Aš dar įstarsiu, man tai, čia mano pirminis modelis, vat, vėlgi iš psichologinės pusės mąstant, ideologija tai kaip yra paprastos aiškios vėžios, su kuriamis tu gali pasičiakint, ar su to žmogu sutinku, ar ne, to nereikia gilios analizės. Ten taip, nežinau. Ne? Tam prasme, žinai, kadangi praėjom nacizmo komunizmo ideologijas, suvokiam, kad jos yra vis tik, jos yra su pliusais ir su minusais. Faktas. Jos supaprastina, bet kita dalis, kur man mažiau aiški, kodėl vis tik ideologija reikalinga valdžiai. Kodėl mes esam linkę pasikliauti valdžią, kodėl mes esam sukurti norime turėti kažkokią valdžią ir vis tik ją renkamės, nu, taip labai taip paprastai pasakius, pagal ideologiją. O ideologija iš tikrųjų yra kažkokia ten geriausia atveju pasaulio aproximacija, jeigu labai jau gudriai nori pavadinti. Jo. Bet, na, iš tikrųjų yra kažkoks emocinis ten kratinys, kuris ten kažkaip su elgesio mūsų normas apibūdina vienokiam ar kažkokiam kitam kontekstui. Tai nėra objektyvas realybės atspindys. Jo, ir, tai, jo. Ir čia, sakyčiau, yra, va, tai, aš taip apibūdžiančiau tą problemą. Ar ten jie yra sprendimų? Hren suprasi. Tie sprendimai yra, nu kaip, yra sprendimai. Tam tikros ideologijos ir uždraustos, pavyzdžiui, noras, ten, kitos yra įkaltos kaip elgesio taisyklės, kurių negali daryti arba gali daryti, ten muštis negalima, žudyti negalima, ten keiktis, ten visokių yra variantų. Tai elgesio normas mes vis tik įkalam. Ir čia, sakyčiau, tas ir iškyla, kad ideologija ir elgesio normos yra susiję, matome, kodėl nelabai aišku, yra sistemų, kurios veikia, teisinė sistema yra tam skirta, teisinė sistema lyg ir nėra ideologiška, stengiamasi kažkiek, bet jinai gali išsikreipti dėl ideologijos, tikrai. Rasizmas yra viena iš būdų, kaip teisinė sistema, kaip ideologija rasizmo, iškreipia teisinę sistemą. Tai, bet jinai mes suvokim, kad tai yra mūsų tos vat, elgesio taisyklės, ten gali vadinti religijos, ten tie 10 dievo įsakymų, tai yra tam irgi tam tikra ideologija. Kad jis turi psichologinį pagrindą, sutinku, kokį? Tikrai ne Petersono, hren suprasi, ten nedašusikos. Petersonas tuo atveju, gali sakyti, jis kritikuoja vieną tam tikrą ideologiją, jis ten bando per savo psichologinius tos pratimėlius paaiškinti, kodėl. Tik tie, kad man ten, kur nepatinka Petersonas, kad psichologiniai triukai yra klasifikacijos mokslas. Psichologinė, tai yra triukas, veikia, taip veikia. O kaip veikia protas, tai mes labai mažai žinome. Man tiesiog dar įdomu, kad tu tai vadini triuko, ne įgūdžių ar įrankių. Kodėl būtent triuko? Nes triukas lyg kažkokia apgavystė turi. Nu, taip, bet tai, tam prasme, kaip čia pasakyti, ten yra ta dalis, man dėl to nepatinka, kad tiesiog tai yra, tu negali paaiškinti, tu gali pasakyti, kad jis veikia, tu gali pasakyti, kodėl jis veikia, bet iš tikrųjų tu negali pasakyti mechanizmą. Kodėl, pavyzdžiui, va, tai, jeigu aš va tai padarau, va, kodėl ir pradedu kalbėti žemesnių tonų. Kodėl yra priimama, kad aš esu šiuo atveju kažkokį turi didesnį autoritetą? Kur čia yra tas, taip, autoritetas yra, bet tas gabalas, gali pasakyti, autoritetas. Žemas balsas taip yra. Tikrai faktas, kad kažkur nervai vaikšto. Bet nuo to, kad aš kalbu ir kitam žmogui tą patį asociaciją, ir ten beveik nesvarbu kokia kultūra. Čia turbūt irgi yra genetiškai programuotos asociacijos. Vesčiau. Parodyk nors vieną genetiškai programuotą asociaciją. Paprasčiausia. Paim musę. Ne. Aš sakai, kiekvienas genetinis kodas vystėsi, dabar jis vystė žmogaus genetinis kodas. Elementarasis pavyzdys, kur man, kaip pasakė vienas draugas, aš apie tai pradėjau irgi daugiau galvoti. Kūdikiai, o dabar turim, tai jie instinktyviai žiūri į akis. Ne čia. Jie būtent ieško akių kontakto. Na. Kodėl? Na, neskaito emocijas. Na. Bet tai vadinasi, užprogramuotas iš šitas irgi yra genetiškai. Skaito, katės neskaito, beždžionės skaito. Gerai, tai va, tai vadinasi, yra genetiškai užprogramuotas tas elgesio tikėjimasis, ne? Kažkas tokio. Na. It is there. Na. Mhm. Jo.
Taip, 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 o tu sakai, kad tokių dalykų nėra. Yra. Nu, yra. Point, no. No. Bet ar tau paaiškina mechanizmą, žinai? Gerai, čia klausimas. Žiūrėk, gerai, aš tada apie klausimą. Nuvažiavai pagal Linėjaus klasifikacijos sistematiką. Nuvažiavai ten esi pietus, ten palmės neauga. Nuvažiavai šiaurę, palmės auga. Šitą, tai yra šiaurę, ten palmė neauga, pietus auga. Matyt, sniegas palmės sniego nemėgsta. Kaip tu toks paaiškinimas? Gerai, man tada klausimas. Kokį kiek jisai geras yra? Kokį tu paaiškinimą tikiesi? Ar mes šnekame nuo atomo lygio davedimo iki žmogaus elgesio, nuo ląstelės lygio gyvybė, nuo vieno genetinio strendo, nuo ko, kas yra tavo paaiškinimas? Ne, aš tau bandau paaiškinti, kad Petersonas būtent taip ir bando tau paaiškinti, o ten, ką jis ten prispanksta, tai ten hren suprasi paskui, kai bandai atsirišti. Gerai, tai aš dėl to dabar noriu. Bet yra dalis, kur pasi, dėl ko Petersonas populiarus. Petersonas populiarus, nes psichologiniai triukai, kurie jis dėsto, jie yra tikrai geri. Tai, aš buvau išbandęs šitą va, krabo triuką, aš iškart aš bandžiau su savo vadovu, tai žmogus su žmogum susipyko, kaip turi būti, ir jis nesuprato, kodėl. Nes ten jis pajuto, kad kažkur atsirado the force. Aha, interesting. Nes jis ten mėgo būti dominuojantis, o aš tenai, davai, dar metės išvės, aš tenai suvokdamas, davai tenai. Tiesiog dariau, let's play the game. Ir ten tikrai žmogus supyko, nors šiaip jis yra ramas. Tai ten yra tokių. Ir, nu, ką aš jam galiu pasakyti? Nu, taip pažaidžiau triuką. Nu.